Ar nepasirašę? Tai prieš kiek laiko reikia pasirašyti? 15. Jonavoj prie 17, sako. Labą dieną. Jau 6 aliarmą kelia. Tai aš tada neskubėsiu, jeigu jisai kelia. Nervus patampyti. Ką čia leisti? Pasitarti reikia su treneriu. Pasitariam, ką leisti. Nenusižiūrinėkit, kaip per... Kaip per... Spėsit, ramiai, dar turiu kiek minučių? Neturėjau, tu jau vėluoji. Gerai, gero grajo, laba diena, gero grajo. Labą vakarą, gerų rungtynių. Labą vakarą, gerų rungtynių. Gero pasiklausymo, kaip aš rėksiu. Number 5 and number 4 to Williams of Elbox. Number 4 is very strong. Better you go front. Better. And if you don't can go front, maybe push. But because one on one is very hard. Labai kviečiame ir po šiandienos rungtynių užsukti atsivėsinti šaltais gėrimais ir smagiai praleisti vakarą. Ir Huskičius. No surprise. Mike top. Taip pat maloniai prašome. Žiūrovo bus daugiau negu su kėdėjai. Jo, pilna arena. Ne, pilna gal ne, bet... Daug, kad tu eis. Ne, tu eis. Ei, ir Elvaras su Laksa ir žaidžia, atbėga Šulskis. Tai čia mūsų? Be traumų svarbiausia. Gerų rungtynių. Ai, guys! Let's go! Rytas, first defense trap. Judam. Judam. Go! Play! Chilean. Hey, backdoor! See what's going on! Hey! Blanca Lied! Blanca Lied! They say, Blanca Lied! Pick up! Hit us! Hey! Speed! Pirma ataka, paėmiau. Paaiškinau, kaip daryt. Dabar matai, kur stato užtvarą. Žemai užtvarą. Gerai. Cut off ball screens. Ir vėl lietai metą gaumės kažkam, ko susiruošė mes. Jo, tararai. Kuo įstrynau? Šulskis. Galnai, kaip aš esu pram. Kaip jūs neįmeta tokį kamuoliuką? Ei, dinai, echa! Echa, dinai! Echa! Žais! Į vidurį! Va, baudam! Mes, metimą! Mes, trajetą! Ui! Ek, viešvyk, pabaudų stumėm! Now, believe me, defense is not a problem. We have 4.6 minutes in our compo. It's always a problem now. Defense is okay, but... Markus! No, wait, palauk, aš jam sakiau, aš tom aštuntas dabar. Benis eina ant... Hey, Benny, 88 and you go 8. You go 8. Markus go 8. Benny go 88. Nauja taisyklė. Paskutinis žmogus. Aš bendrauju. Nebūtų žmogus. Aš tam F, kaip pasakiau, kad F keičia. Ir mes nesusitariam patys. Hey! Come on, F! F, come on, F! Hey, first of all, we are too hot. But we're not so strong enough. We are too hot, first of all. And Benny cannot make the right decision. Is it fast break? Is it a set play then? Go! Ramiai.
tu darai? Nu ką tu darai? Nu, aš tau sėjau, nu mesk atgal ir reikia į vidų. Kokia bauda? Eik tu... Čia išslydo kamuolys Echodui, kas buvo? Išslydo kamuolys? Net girdisi net per... Išslydo kamuolys Echodui? Kokia bauda? Nu bet kaip tai nu, dar? Taip, o ką pakeisti? Išvarysi šauktynių, ramiai. Geriau mes pavyzdėlis ir mes pareikti. How they are catching the ball so easy? Every possession, every possession. I stand the ground a little bit better. Bet kokios baudos nesušvilk. Man dar pasakysi, tą techninį neduoda, už ką? Švilpkit geriau, neduokit techninį. Nėra pražangos šiandien, nei vienos. 3 seconds! 3 sekundės teisėjau. Tokia bauda, nu suprantu. Maybe 5. Better, I play. But no, I. 5? 5. Man, hey, better 5 of the this, no, go. We are too hot with referees a little bit. But we are too hot with referees. Biški per karštį mes su tais teisėjais irgi. Baudų nešim. I say you! You with ball! Stand small play with big play! Conde can go here! Conde can one step here! And you open! Bet nieko nepadaro. Patanų braižiau ir nepadarė. Matai, paima ant jėgos įsistumė ir viskas. Bet ta pirma derinys laisvas to nepadaro. You stand with small player. Small player stand with your big player. You put, come back, one step, come back and two points. Paskutinios 6 sekundės, mes keičiamės viskas, suski užtvarą, mes su 5, su 4, viskas. Bet tu negali rejectintas būt, come on. What is this defense? Valia, pradėk žaist, gerai? Tok. Hands. Make the damn foul. Aš jau nesuprantu. Aš paėmiau, nubraižiau, kaip padaryt. Aimai, Be Jeffo būtų... Hey! Change angle screen! Weak! Switch, Asirė! Hey, go here! Switch, you asspas! Tau užrašė. Tau vieną per daug užrašė. Viskas gerai. Where is 5? Where the f*** is 5 defense? Echa! Echo does! Echo! Ką tu čia darai? Atėčia. Paėmė telefoną. Vieną kartą savo snukutį tokį parodyti. Blogas metimas. Čia geras metimas. Tu turime. Valia, nubėjęs į apačią. Kur tu pasieisite? Metis tas įskap. Geras metimas. We cannot warn each other. We cannot warn with f***ing single back screen. Valia, kada pradėsi žaisti? Ar tu nenori žaisti? Tau, žaisti. Kokia? Viena koja. Tu jau niekada dviem nežaisi. Supranti? Viena koja. Visą savaitę nieko nedarėt. Būtų iš vis gerai, jeigu jūs neužmirš. And go block to block. Block to block later. Yes. Switch! Net mūsų turi tuntuliuką. Hey! Snaiperį vieną turim ir tas nemeras. Deny, čia didelį. Echa, deny! Ai, let's go! Duok kamuolį ten!
Eikitus! Attached, attached, attached! Down jump! Down jump! Down jump! Neduok, prim! Neduok! Neduok! Čia, gel! Jūs neatsimilo, deriniu! Edvinai! Aš galvoju per varžybos, kokie treneriai tą šipsą taisos. Todėl, kad chujama ir man čia nebuvo. Visai 3 sekundžių neseka, o jie visą grajų paustina. Now he whistled the 3 seconds. Jump, jump! Gerai! Hey! Bravo! Labai gerai! Va, hey! Va, jeigu jūs tai visą laiką baudas, aš pagirčiau visą laiką. Stengiate! Switch. Try to avoid this switch. This is very early. Too early to switch, okay? Ed! Padėk! Padėk! Show, please! No! Kas čia per flopinimai? Paulė, aš manau, kad jis apsimės. Aš irgi, aš irgi galvoju. Padėk! Nešok! Kas čia tai? Žingsniai! Atkėlė koją paprasčiausiai. Efka, padinaing, padinaing, padinai, dinai, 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 Efka, Efka! Atkirk, į kampą! Efka, davai, netudoliu, aiki, netudoliu, greit! Ir į kampą numetinėjau! Tu nuniekit, tu nematai, pasikeiti, jis prašytas, numesti kampą. Tai kas? Tai ten, tai šitam duok tada, jeigu taip, paim, paim. Nėra, nu, go, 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 tu, Valia, pasim kamuolį ir iš šono mes, eik į priekį. Verski verštis, siūs verštis. Oh, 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 oh. Oh, oh, challenging him. Nu, nu, o mums tokias baudas neišvilpė, vyrai. Neišvilpė. Keitimas mūsų komandoje. Reikšė grįžtas. Op, op, op. Op, čia, čia. Matai, kaip gerai padeda nuo čia. Kontakt, kontakt. No foul, limit. Hop, hop, no shot, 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 no antrą kartą čia žingsnė yra. Tai kaip jums dabar? Nu braižiau, kur atsistot, kaip? Ei, mes tai ką? Čia, you play with small play. You open, bim, bim. Illegal screen. Kas čia per, kas čia per šitas? This is flopping. Kiek galima šitų nesąmonių? Flopping, man. This is flopping, man. Nieks nemeta, tik ką čia krepšininkai. You have four, open play. Yes, but... Nu, but,
But okay, they play one-on-one if it's the time, if open. Five! Marcel, wait! Side! Ilga! Don't touch the ball! Roll it! Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.